Jau nuo senų senovės žmonės bandė išsiskirti. Kad jau prakalbome apie išsiskirimus, ar visas pasaulis jau žino apie tavo santykių tėkmę? Bet tu juk sugebėsi parodyti pasauliui, kad gali judėti toliau. Tu visada gali būti kitoks. Tikimės, tu spėjai aplankyti populiarias vietas. Ar jau įvykdėjai savo pilnametystės pareigą? Nepamiršk pasigirti savo penktadienio pasiekimais. Ar pastebėjai, jog įamžintas maistas tampa skanesnis? O turėti gitarą prasminga tik tada, kai moki groti ilgą kelią. Net neabijojame, kad gyvenime taip elgiesi ir tu. Pakeisk savo įpročius. Tapk originaliu. Informacijos dienos 2015.